30-asis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės premijų Širvintų rajono gimnazijos abiturientams gavusiems valstybinį brandos egzaminą 1 ir 200 balų įvertinimas. Šis sprendimo projektas nuomonės tik 100 eurų premijos mūsų rajono gimnazistams, kurie už valstybinius brandos egzaminus gautų 100 balų įvertinimą. Gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimų? Buvo vienas pasiūlymas komitete, kad skirti 1000 eurų, bet būtent Širvintų rajoną valdant Zonianė buvo net nei vieno, nei lito, nei euro. Tai šiuo metu yra pasiūlymas 100 eurų. Prašau. Dėkuoju, kad neteminės rajoną nemačiau gaila. Ne, jūs turėjau minį, jūs man. Aš sunkiai skaitą šneką, vis tiek man pavardę minint, dėl to, kad galiu pasisakyti. Tai man pabaigsiu. Kasmet rajone turim apie 450 ūkininkus ir siaurų man rodas biudžetai nebūtų per didelę naštą, palyginus tai, kaip išleidžiama advokatam, teisingų išlaidom, neaišinom baudom. Iš tikrųjų, tikrai nenukentėtume, bet tos asmenys, kurie tikrai garsina mūsų iš Širvintų rajoną, tikrai pakaltumėm, čia toks būtų mano siūlymas. Tai dėkojam už jūsų siūlymą, dar kartą noriu pasikartoti. Ne, tai įdomu iš to. Kai jūs gerbėmėjai turėjote galimybę, jūs nesigrėjote net nei vieno euro, prašau, švietimo komiteto pirmininkas man atrodo. Taip, aš noriu pasidžiaugti, kad praėjusiais metais buvo 400 ūkininkai, iš tų 4 3 buvo 200 ūkininkai ir noriu pasitikslinti, ar tie 2, jeigu šiemet tokių bus, gaus 2. Taip. Ačiū. Jeigu tas pats vienas asmuo gaus 300, tai reiškės 3 gubinasi. Tai čia nuo kiekvieno 100 buvo, nežiūrint į asmenis. Gerbiami tarybos nariai, tai yra pasiūlymas, kas už tai, kad skirti 100 eurų premijas už šį sprendimą. Kas už? Kas už? Ar dar lengvų balsavimą? Ne, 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 nes nėra įtraukta. Kas už? Gerbiami tarybos nariai, kas už balsuojant? Aš patikiu pasiūlymą. Kas prieš? Kas susilaikė? Pamėtėtume, buvo pateiktas mano pasiūlymas. Ar bus už balsuojant? Jūs galėjote pateikti savo pasiūlymas. Tai jūs atsakyti, kad bus už balsuojant? Ne, kito balsavimo nebus. Kodėl nebus? Pamėtėtume, tu patikiu pasiūlymą. Tai jėmas dar savo balsas, jūs suskaičiavote kiek? 11. Taip, suprašau, o kodėl mes esame Jeigu mes romų pirmininkavote vietą, tai buvo mano pasiūlymas, tos buvo. Protokolo mes nematėme. Buvo. Jis nebuvo, kad jie matėme. Švietimo komiteto pirmininkas Romas Zibalas siūlo balsuoti. Pritariu švietimo komiteto pirmininkui. Pirmasis teikimas, kas už tai, kad skirti 100 eurų. Kas už? Kas prieš? Susilaikė. 5. 11 už 5 susilaikius, tai sprendimas priimtas, antras balsavimas, tai kaip nebereikia. Sprendimas yra priimtas. Vienas į balsavimą, kas reikia balsavimus. Tarybos posėdyje šiuo metu dalyvauja 3 tarybos nariai.